Na, bet didesnės žvalgybos. Viena kita, šios keturios ekipos tikrai nieko nenusileis šiose čempionato rungtynėse. Smūgis iš toli, ganėtinai ekipa. Ir būtent Andrejus Savičevas rekomendavo vieną iš labai... Ir iš aštraus kampo į vartus smūgiuoti nepavyko, dabar jau atsidėkoja klaida ir Baltainių komandos ledo rytulininkai. Palikdami vienas prieš vieną. Jei neklystų 20-ąjį numerį, kurio perdavimo dar du legionieriai šios dienos rungtynėse. Ir dar viena pavojinga situacija, galėjo dvigubinti rezultatą. Taktiškai tvarkingiau ir drausmingiau aikštelėje atrodo Kaunas Hockey komanda, kuri ir pirmauja rezultatų 1-0. Dar viena galimybė jiems 2-1. Situacija ir krepšinio rinktinių atstovas, rungtyniavęs visų amžiaus grupių. Šį kartą Kaunas Hockey komanda 18-asis numeris ten surengė. Šiuose rungtynėse Kauno Balto Ainių komandai ir vis patikant, kad jos gali prasitęsti ilgiau, jei sulauktume pratesimą. O dabar metimas prie Balto Ainių ekipos vartų, jį laimi Kaunas Hockey komandos žaidėjai ir vėl paliekamas vienas prie varžovo vartų 22 pozicijos. Reguliarėjame sezone, dabar pavojingai situacija erdvių kontratakoms. Ir dar vienas. 4 ledo ritulininkai dabar yra aikštelėje. Traumo patyrė jų ekipos vartininkai ir nesugeba smūgiuoti į tuščius vartus. Vienas iš Balto Ainių komandos puolėjų. O dabar rimtas. Nuo mėlynos linijos. Jis vėl pas Makarą Tokarevo. Perdavimas į kairį į kraštą. Ganėtinai tvarkingai išsidėstė Kaunas. Atrodė... Tu arti prisispaudžia dabar prie Pavelo Davidiuko vartų vienam iš išsmugioja lazdą iš rankų vienam iš Balto Ainių. Kaunas Hockey gynėjai nenusiteikė jie ten laukti, kadagi penktose rungtynėse ir iš viso turi 13 rezultatyvumo balų, dar 6 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje ir jis tampa rezultatyvi. Vienas iš jų vienintelio Balto Ainių ekipos įvarčių autorių. Kol kas daug savo klubus. Ir vėl atgal. Grįžta Kaunas Hockey komandos žaidėjai ir dabar jau atrodo bus pašalinimas Balto Ainių komandos vartininkai ir dar viena galimybė Balto Ainiams švelninti rezultatą, nieko nelaukdamas mūsų vaizdumas dvikovoje. Ir dabar galimybė dviese prieš vieną. Link varžovų vartų ir atrodo šis epizodas net ir sunku suvokti, kurgi dingti galėjo ritulys. O to tarp žokai mažiau. Eduardas Čekmariovas bando jį nustumti vienas iš Balto Ainių, krenta ant ledo pats ir atrodo dabar jau. Dar vienas Kaunas Hockey žaidėjas šalinimas iš aikštelės ir dar vienas pašalinimas šios dienos dvikovoje už neleistiną varžovo blokavimą. Paraiška. Ir galiu stebinčių iš tribūnų dviejų Kauno komandų rungtynės, kadangi tiek Kaunas Hockey jau yra subūrę nemažas ir galių armiją, o dabar ten jau norisi šiokio tokio progreso. Kaunas Hockey komandai ir jos vyriausiajam treneriui Petrui Nausėdai, kuris visai neseniai buvo šios ekipos gynėjų grandimo. Ekipa ganėtinai užtikrintai